Sveiki, čia Rimvydas Valatka ir Delfi TV laida Atsakingas požiūris. Mano pašnekovas, bendrovės Žabolis ir partneriai, kapitalo valdymas, vadovas ir Vilniaus klubo tarybos pirmininkas Alvydas Žabolis. Pone Alvydai, ar verslininkas apskritai gali būti teigiamas herojus Lietuvoje? Bent šitoje stadijoje. Reikėtų apibrėžti, kas yra Lietuva. Tai Lietuva nėra toks labai vientisas dalykas. Lietuvoje gyvena įvairūs žmonės, kurie susibūrė įvairias bendruomenės. Yra skirtingi socialiniai sluoksniai ir aš manau, kad jų yra skirtingas požiūris. Taip pat yra, turime žmonės gyvenančius skirtingą savo amžiaus laikotarpį ir jie turi skirtingas patirtis ir jie turi skirtingą požiūrį į verslą. Akivaizdu, kad didesnė visuomenės dalis, kuri ypač yra gavusi savo, turi savo tokias patirtis apie tuos laikus, kai verslo nebuvo, turi galbūt žiūri su įtarumu į verslą. Iš kitos pusės ir verslas, jis, reiškia, spręsdamas savo uždavinius, labai dažnai ignoruoja tos visuomenės nuomonę ir bėga greitai. Šiais laikais, šioje epochoje apskritai, pokyčiai vyksta labai greitai. Ne visi žmonės spėja prie tų pokyčių prisitaikyti ir didėja atstumas tarp tų, kurie inicijuoja pokyčius, tarp tų, kurie daro ir tarp tų, kurie stebia. Ir taip susiduria, atsiranda labai skirtingos nuomonės ir šiandieną verslo toks autoritetas didelės visuomenės dalies atžvilgiu atrodo kaip nebūtinai herojiškas. Kodėl aš jums tokį klausimą uždaviau? Prieš pusantro mėnesio šitam fotelį, kaip ir jūs, sėdėjo Grigeo prezidentas Pangonis ir mes labai gražiai kalbėjom apie ekologiją, apie verslo atsakomybę ir taip toliau. Ir šita laida yra atsakingas požiūris. Tai yra, tikslas yra aiškus, nuteisinti verslą, bandyti parodyti, kad tikrai ne visi verslininkai yra vagės. Ir likimo ironija buvo tokia, kad tą laidą parodė 3 dienas prieš Klaipėdos kartono vamzdžio pasirodymą. Tai, kitaip sakant, iš atsakingo požiūrio, nei iš vienos pusės, nei iš kitos pusės, tarsi ir nieko neliko. Kaip Jūs manote, ką daryti tokiais atvejais? Jų galima išvengti kažkaip tai, ar kitaip sakant, tas atvejis juk į verslą ir visuomenės santykius įvarė dar vieną pleištą. Taip, įvarė, bet, matote, tikėjimas ir apskritai kažkoks tai kelias, kurį žmonės pasirenka į pokyčius arba kelias į progresą, jis nebūtinai yra be pasipriešinimo. Ir kuo kelias statesnis, tuo jis yra sunkesnis, tuo ir bus kliučių. Ir aš manau, kad visi žmonės, jie skirstosi į, turbūt galima skirti 2 kategorijas. Vieni žmonės, kurie kūrė scenarius, o kiti žmonės, kurie dalyvauja tose scenariuose. Tai jeigu jūs jau pasiryžote nuteisinti verslą, tai tos nesėkmės neturėtų jums kliudyti. Nes jeigu jūs turite tam tikrą strateginę idėją, tai jūs turite turėti ir strateginės ištvermės. Ir tas įvykis su Grigeo yra jūsų išbandymas. Tai jūs arba būsite išbandytas, arba arba nubandytas. Arba nubaidytas. Nubaidytas. Čia jūsų yra pasirinkimas. Bet iš tiesų, na, kaip pasakyti, nepralošiama pozicija Lietuvoje būtų keikti verslą paskutiniais žodžiais, sakyti, kad jie visi šmikiai yra ir tada tu niekada nepraloši. Kur tada yra virš uždavinys bandyti sakyti, kad verslas vis tiek yra bendrasis gėris, be kurio visuomenė negali gyventi? Aš nesutinku su tuo nepralošimu. Aš nemanau, kad gyventi, reiškia, idėjų pasaulyje, kurios ir tenkinti, reiškia,
tenkinti žmonės ir pačiau tenkinti, reiškia, nieko, nedarant jokio progreso, kad tai yra garantuotas išlošimas. Aš manau, kad yra garantuotas pralošimas. Ir pasaulis vystosi dėl to, ne dėl to, kad žmonės skleidžia idėjas, kurios jau yra šiandien aktualios ir visi jau žinomos, o būtent naujos, kurių žmonės nenori priimti ir nebūtinai vartotojas arba visuomenė yra teisi. Ir jeigu mes tik tai žiūrėtume į tą tam tikrą šiandieninį visuomenės ar vartotojo požiūrį, tai mes nieko nesukurtumėm. Tai nebūtų revoliucijų, nebūtų naujų produktų, nes jeigu verslininkai klaustų arba išradėjai klaustų, ko jūs norite ir ką jums išrasti, nu, tai Fordas yra gerai pasakęs, jeigu aš būčiau savo klausęs, ko jūs norėtumėt, tai geriausia būtų motorizuota karieta. Tai čia mes visi pasirinkam, ar mes pasikartoju aš, ar mes kursime savo naratyvą ir tą naratyvą ir iškeskleisime kaip idėją, ar mes dalyvausime kitų žaidime. Tai jeigu jūs galvojate, kad jūsų išlošimas yra žaisti arba šokti pagal kažkieno tai dudelę, tai gal jūs ir išlošėt, bet jeigu jūs norite pūsti dudelę, tai pasirinkite. Bent jau nepraloštum šią akimirką, ar ne? Nu, ką reiškia nepralošti? Nu, apskritai būti, reiškia, aš manau, kad suprasti, kodėl kiti žmonės vienai par kitaip galvoja, yra būtina. Bet reaguoti į tai, kaip kiti žmonės reaguoja, yra atvirkščiai, yra blogai. Nes visas mūsų, jeigu mes kalbėtumėm apie įvykį reakciją, tai mes turėtumėm nuolatinę tų reakcijų į reakcijų pasekmę. Ir manau, kad kažkada tai buvo, kad jeigu yra dantis už dantį, akis už akį, bet atėjo nauji mokyti ir pasakė, palaukite, mes turime turėti nesimetrinius santykius. Ir turime atsukti žandą. Taip, ir mes, ir dažnai verslininkai, aš tai verslininkus, kad aš tiek duodu ir nieko negaunu, palaukime. Mes negalim tikėtis jokio simetriškumo. Kiekvienas duodantis pirmiausia turi pamiršti simetriškumą, nes davimas su tikėjimu įgauti, nu, yra tam tikra, nežinau, tai yra tam tikras, koks čia toksai, tokia veidmainystė to davimo. Tai kiekvienas pasirinka savo kelią. Galima pasirinkti kelią kopančio į statų kalną ir nuolant prakaituojančio, galima pasirinkti kelią važiuojant rogutėmis nuo kalno, bet kalnas kažkada baigsis. Aha, tai simetriškumas, o kaip jūs tada reagavote tai Dovido Pancerovo ir Birutės Davidonytės knyga Kabinetas 339. Jūs ten irgi ne pats geriausias... Ne herojus esat, ar ne? Tai. Čia ir tas pats nesimetriškumas, ar kas nors kito? Nu, žinote, jeigu... Nu, vėlgi, atsakysiu, čia gal citatomis per daug kalbu, bet sakė, viešpatie atleisk jiems, nes jie nežino, ką daro. Tai čia su žiniasklaida yra toks dalykas, kad kai tu atsiverti laikraštį ir skaitai apie Petrą, ir ten Petras visaip sumaitotas, ne? Tai tu galvoji, nu, gal... Atvirkščiai pasakykime, kad atsiverti laikraštį ir skaitai apie save. Ir apskaitai apie save ir tu matai, kad tai yra netiesa, nežinia, ir tu pikti nesikalnės. Bet kai atsiverti ir skaityti apie Petrą, ir kai apie Petrą netiesa parašyti, tu pasakai, nu, gal ten truputį yra tiesos. Aš manau, kad žiniasklaida šiandieną, nu, tai, bet čia yra nu, net ne žiniasklaida, kad žmonės, ne, kad mes informaciją skrinda tokiu greičiu, kad jos negalim nei patikrinti, jos negalim nei vertinti. Gal gale, ne tiek svarbu, nes jie labai greitai pamiršta. Ir čia nieko naujo, jeigu grįšim į lietuvių liaudės pasaką, tai apie kiškį, kuriam užkrito kopūsto lapas, tai yra simbolis, kad bėga kiškis ir sako, dangus griūva, taip, dangus griūva. Katinas turbūt. Katinas, gal katinas, gerai, katinas. Tai čia mes ir kalbam apie, reiškia, tą greitą informacijos sklidimą, kurio negalim nei patikrinti viską, ir žmonių reakciją į bet kokią informaciją. Tai aš puikiai suprantu, kad žmonės
reiškia, jeigu jie gavo neteisingą informaciją, jie padarė neteisingas išvadas. Bet čia jų toksai darbas. Čia jų toksai darbas ir mano galbūt tikslas padaryti, kad gautų apie mane teisingą informaciją. Bet ne visada tam skiri dėmesį. Man šiuo atveju skaitimas šitas buvo kaip apie Petrą, kaip apie save. Tai jeigu sakyčiau, kad kaip apie Petrą, tai... Mano galvoje kilo tokia mintis, visko gali būti ir taip, ir naip, bet jeigu tai prisimintume kontekstą, tai kalba buvo apie Dampower Baltic akcijas, jūs 50% akcijų, Kaune statoma elektrinė papildoma, sufiksuota galimybę gauti 9,7 centų už kilovatvalandę ir staiga karas su vyriausybė ir vyriausybė stoja Dampower investuotojų pusėn, ar ne? Ir aš galvoju, vyriausybė šiaip yra nusiteikusi prieš verslą ne ką mažiau negu visuomenė ir staiga taikos sutartis jūs iš to laimite ir dabar mano klausimas būtų toks. Kaip pavyko įtikinti vyriausybę, kad jis su jumis sudarytų taikos sutartį? Tai turbūt žurnalistai irgi kėlė klausimą, kad Lietuvoje to negali būti. Ačiū, kad jūs... Juolab, kad jūsų konkurentas buvo Lietuvos energija, valstybinė įmonė, kurią premjeras apkaltina korupciją. Labai ačiū, kad jūs palietėte tą klausimą, ačiū, kad mūsų pokalbis nebus saldus pasišnekėjimas, reiškia, apie verslo vietą šioje visuomenėje taip toliau. Pirma, grįžkime truputį toliau. Aš noriu pasakyti apie mūsų bendrovės, mūsų investicinės grupės, apskritai, tokią mąstymą apie mūsų filosofiją ir taip toliau, į ką mes investuojame. Nes mes investuojame, reiškia, turime tokius penkis tokius atraminius taškus, į ką investuojame. Ne? Ir vienas iš jų yra labai svarbus dalykas, kad mes ieškome, kur galimas teigiamas pokytis. Kur galime investuoti, kad įvyktų pokytis, kuris duotų tokią realią naudą, kuris pakeistų visuomenės požiūrį, kuris pakeistų kažkokią technologiją ar panašiai. Tai mūsų šiandieną mes daug investuojame į skaitmeninę ekonomiką, investuojame į technologijas, pavyzdžiui, mūsų tokia investicija yra kaip brolis Semiconductor, tam, kad būtų išrastas, reiškia, visiškai naujas inovatyvus metodas, kaip įvertinti žmogaus sveikatą. 2010 metai, prisiminkim 2010 metai, reiškia, Lietuvoj karaliauja Gazpromas dujos. 97% visos šilumos gaminama iš dujų. Sąskaitos yra tokios, kad prezidentė ir Seimas taip toliau kelia karus bet kam, kurie užsiema ten kokiu nors šildymu arba energijos gaminimu taip toliau. Ir tada mes sėdėdami, palaukite, bet tai kaip visą laiką Lietuva šildėsi malkomis, ne? Ir malkų niekad nepirko, gyventojų tarp kitko buvo ženkliai daugiau, jeigu grįžime į kokį nors 20 amžių pradžių, daugiau, jie gyveno ženkliai, kaip sume, mažiau izoliuotose būstuose ir sudegino malkų ir ištekino. Ir tada, kodėl ar nevertėtų investuoti į biokūrą, kad padaryti tą konversiją? Šiandien mano labai, reiškia, dėl ko aš labai galiu pasakyti, kad tas darbas mane veltų 90, turbūt 5 ar 7 ar beveik 100% visos šilumos Lietuvoj pagaminami nebe iš dujų. Dujos nebedalyvauja šilumos gamybą. Ir kas vyksta? Tai kai tu darai kažkokią petvarką, kaip vienas mano kolega sako, jeigu meitėlį trauki iš tvarto, tai nesitikė, kad jisai necyps, ne? Nežvėgs, ne? Tai čia tos investicijos, kurias mes padarėme, kurios sukėlė visą šitą revoliuciją, sukėlė visą tą konversiją, akivaizdu, kad įsijungė ir daugiau žaidėjų, daugiau konkurentų. Ir dar dalyvauja Europos Sąjungos pinigai. Ir čia, kadangi Europos Sąjungos pinigai ir prie valdžios yra labai arti, tai Lietuvos energija sugalvoja, kad geriausias dabar planas
padaryti tą konversiją, tai neleisti privačiam verslui tą konversiją padaryti taip toliau, bet patiems dalyvauti. Ir nutarė pastatyti mega fabrikus, ne, kurioje degins visas Lietuvos šiukšlės. Ne, šiukšlės ir biokūrą. Ir ne tai, kad už savo pinigus, bet naudojant Europos Sąjungos pinigus, tai darant argumentą, kad tai ne Lietuvos pinigai, tai kažkokios tai Europos bet pinigai. Bet gerai degint šiukšlės. Yra. Kaip? Šiukšlės degint gerai. Ir gal... Šiukšlės deginti yra blogai. Pirma, reikia, kad šiukšlių neatsirastų. Ir Europos Sąjungoje yra naujo direktyva žiedinės ekonomikos, kuri sako, kad mes neturim šiukšlės naikinti, mes turim padaryti viską, kad šiukšlių nebus. Ir aš įsitikinęs, kad atsižvelgiant į mūsų dabar visuomenės nuostatas, atsižvelgiant į tai, kad šiandieną atsakingas požiūris į savo aplinką nu, yra pati stipriausia reiškia, žmonių tokia tendencija arba judėjimas, kad mes šiukšlių neturėsim. Anksčiau ir vėliau mes šiukšlių neturėsim. Bet pinigai bus išleisti, nu ten nesvarbu, ten dengins biokūrą. Ir va toj kovoj atsiranda tokių negeriečių, kurie laimi aukcionus, reiškia Vilnių ir Kaune, ir kadangi gamins žalę elektrą, ir žalę elektrą, ir tai atims vasaros metu bus tiekiama reiškia šiluma į Vilnių ir Kaunų ir kaip tik reiškia tie šiukšlių fabrikai negalės veikti, nes jie to šilumos vasarą neturės kuriam teikti, tai prasideda kova, tai normaliai kova pagal visus reiškia laukinių vakarų dėsnius, ne? Kad galima, reiškia, nueiti, reiškia, į prokuratūrą, galim pateikti ir pasakyti, kad vat, jie laimėjo aukcioną, bet jie jį laimėjo pateikdami neteisingus dokumentus. Nu ir pasako, kad tu kupranugaris. Ir norint, reiškia, nebūti kupranugariu, reikia į teismą. Teismai Lietuvoje trūksta 3 metus. Nu, mes kreipiamės į vyriausybę, tuo metu yra jau užsienio investuotojai, vokiečiai, taip toliau, kuriems dar papildomai vyriausybė išleidžia tokį nurodymą. Ne? Žinote, sako, jeigu norite investuoti, pavyzdžiui, į šiukšlių deginimą, tai gali padaryti tik tai valstybinės įmonės ir tik tai Lietuvos valstybinės įmonės. Ir tada, reiškia, mūsų partneris, mūsų verslo partneris, kompanija Nersity, kuri yra Vokietijos Hanoverio miesto kompanija, sako, kaip taip gali būti, ne? Kaip taip gali būti, kad aš, būdamas valstybinė įmonė, kad Vokietija, kuri duoda Europos Sąjungui tas visas lėšas iš kurios skirtumas, mes negalime Europos Sąjungui investuoti, galite. Nu, norint vyriausybės nutarimą, reiškia, kaip nors apskūsti, mesgi negalim normaliam teisme apskūsti, reikia konstituciniam teisme apskūsti. Kaip privati kompanija gali apskūsti konstituciniam teisme? Nu, ir toj visoj kovoj vokiečių tą bendrovę prieina išvados. Vienintelė, kur mes galime rasti teisybę, tai yra Europos teisingumo teismas. Nu ir Europos teisingumo teismą jie, reiškia, paduoda skundą, jis nusatys svarsyti ir va tada Lietuvos vyriausybė, kaip čia, pradeda galvoti, ką daryti. Ne? Nes pralošti prieš Vokietijos kompaniją ta, ir kaip rizika gali tekti gražinti tuos europinius pinigus, kurie buvo investuoti į tuos energetinius projektus, tada jau ne mes, o jau gal reikėtų kaip nors susitarti. Ir dar kaip tyčia tuo metu visi tie teismai dėl tų visų dokumentų dar laimimi. Ir tada jau gręsia vyriausybei pilnas fiasko. Teismai laimėti taip toliau ir kad išsaugoti vyriausybės veidą, vyriausybė sako, tai gal vis dėlto susitarkim, kad nebūtų pilno valstybės pažeminimo. Ir tada mūsų partneriai sako, nu, Alvydai, mes galim laimėti, bet mes Vokietijoje įpratę duoti savo oponentų išsaugoti veidą, ypač jeigu tai yra valstybė. Ir, reiškia, Vokietijos koncerno atstovai pasirašo su ministerija susitarimą, bet, aišku, jisai nepatinka dar visiems kitiems, prasideda įtraukiami. Nu, aš dar čia sąmokslo teorijų apie kitus užsienio koncernus, kurie turi interesų šiukšlių deginimo, nepradėsiu. Tai istorija netokia paprasta. O knygas parašyti ir dar kartą kur patvirtinti ir jas parduoti galima. Ir turbūt gerai, kad rašo, bet
Bet tai neturi sutrukdyti nei kažkokio verslininko, nei kažkokios idėjos, kad judėti į priekį. Užsišnekėjom apie šitą istoriją. Paskutinis klausimas trumpas. Matėte, kaip man jautru yra šitą istoriją. Klausimas, kodėl po tos taikos sutarties taiga apie 40% akcijų jūs parduodat prancūzų IDEX grupėje? Jo, labai geras klausimas. Ar nebeapsimokėjo? Ne. Tuo metu, kai vyksta teismo, kai vyksta tos visos rybos, NRCT'e pasikeičia vadovai. Pasikeitis vadovas tokia, ponia Suzana Spreva, siekia turėti pokalbį su Lietuvos vyriausybė. Ne? Susitarė, kad ją priims ministras, priims premjeras. Jis atskrenda, ateina į susitikimą ir sako, susitikimo nebus. Ponia Zaprieva grįžta atgal į savo koncerną ir sako, šitoj šaly mes daugiau neinvestuosime. Jis taip pasako. Tada mes šnekėdami, tai reikia sprendimo. Tai kaip gali, mes galim turėti bendrą įmonę, 50-50, taip 50 turi NRCT, 50 turi Lietuvos pusė, jūs daugiau nesiruošite investuoti, tai kažką reikia daryti. Vienintelė išeitis, ką vokiečių koncernas pasako, kad mes turime savo verslą parduoti. Ir paskelbęs, kad parduoti, nedelsiant sulaukia intereso iš kito Prancūzijos didelė energetinės įmonės, kuri vadinasi IDEX'ai, kurie su malnumu iš vokiečių įsigyja tas akcijas. Toks susidaro įspūdis, kad ta įmonė buvo parduota. Bet noriu pasakyti, kad šiandieną verslas nėra parduotas, nes yra nauja bendra įmonė 50-50 tarp IDEX kompanijos ir lietuviškos kompanijos GECO ir dabar vyksta registravimas, reiškia, konkurencijos gaunamas tarnybos leidimas, kad toliau kartu investuoti Baltijos regione į atsinaujančią energetiką. Mes šiandieną, kaip sakyti, renkam naują fondą, renkame 200 milijonų eurų naują fondą, IDEX'as taip pat nusiteikęs investuoti 200 milijonų eurų, reiškia mes, tai čia bus 400 milijonų bus nuosavybė, dar tiek pat banko paskolos, reiškia ruošiamasi toliau Baltijos šalyse į atsinaujinančią energetiką investuoti apie 1 milijardą eurų. Nes jeigu grįžti į istorijas, ne, jeigu prieš 15 metų, prieš 20 metų, jūs Kalifornijoje turėtumėt pokalbę, ne, ir paklaus, ir kaip kalbasi milijardieriai, sako, kelintas tu sąraše, sako, aš toks ir toks, o čia pokalbis. Praeina dar 10 metų, jau nieks nebekalba kelintas sąraše, sako, kiek muziejų nusipirkai, kiek meno, nu, vardinasi, kiek muziejų. Apie ką vyksta dabar pokalbė? Dabar vyksta pokalbis, kiek tu sumažinai CO2, kiek tu išsaugoji planetą. Ir čia yra ta rinkos tendencija, kad reikia investuoti atsinaujančią energetiką ir tai yra išsaugojimas mūsų tos aplinkos, kurioje mes gyvenam ir tos, nors tos investicijos yra nelabai pelningos, nors tos investicijos reikalauja milžiniškai ilgo atsipirkimo, bet jos daro realų pokytį. Ir todėl aš manau, kad tos investicijos tęsis ir mes toliau investuosime energetiką. O sakykit, vis tiek verslas, kapitalas mėgsta vartytis, ar ne, pinigas mėgsta vartytis. Dabar jūs kalbat, kad jūs dirbat, kad CO2 būtų mažiau ir taip toliau. Tai, kitaip sakant, ką, pinigai jums nebėra svarbus. Vat šia tokį užsirašiau dalyką, jūsų bendrovės apyvarta yra nedidelė. Praėjusiais metais buvo 300 tūkstančių prieš metus. Čia mūsų, matote, čia mūsų bendrovė reikia. Jūs čia paminėjote, kad aš esu Žabolis ir partnerių kapitalio valdymas vadovas. Nu, tai jūs ištraukėte vieną mažą plytelę iš namo ir sakėte, va šitas žmogus yra šita plyta. Tai mes kalbame apie grupę, kuri yra labai sudėtinga struktūra. Kurios kompanijos yra, reiškia, tiek Lietuvoje, tiek yra Olandijoje, dabar kalbam apie fondus Liuksemburge, kuri turi
partnerius kartu su tokiom kompanijom kaip IDEX arba infrastruktūros fondas Antar, kuri turi bendras įmonės su Kesko grupė, kurios turi kitas bendras įmonės. Tai mes kalbam apie didelę sistemą, kurioje nėra vieno taško, kurį ištraukus kas nors atsitiktų. Mes kalbam apie bendruomenę. Dabar kalbant apie kapitalą. Matote, kapitalas, pasižiūrėkime, kas yra šiandien pinigai. Šiandieną yra baudžiama už pinigų turėjimą, ne? Nes jeigu jūs turite pinigų, jūs yra kiekvieną dieną baudžiamas. Šiandieną yra baudžiama už neinvestavimą, baudžiama už neleidimą, baudžiama už pasyvumą. Todėl reikia nuolat investuoti. Dabar, jeigu mes ten, kur yra pelnas, reiškia, gaunamas greitai, mes ten jau nebėra taip, kad reiškia, ten kapitalo trūksta ir užengs dešimtmečio, kol reiškia, tą pelno normą nukris. Šiandieną pelno normos naikinamos mėnesiais, ne šiandieną, bet kuri idėja sulaukia iš viso pasaulio. Todėl reikia nustoti vaikytis trumpalaikio momentinio pelno, kuris gaunamas didelis, bet trumpą laiką. O mūsų, kad reikia ieškoti tas, kas bus mažiau, bet bus labai ilgai. Bet ta masė bus didelė. Plius, nu, šiandien neužtenka, reiškia, džiaugtis. Kaip žinote, tas, jis sako, balionėlį gražino. Kodėl balionėlį gražino? Neteikia džiugesio. Ne? Aš manau, kad visi mes dirbame ir uždirbam pinigus, reikia džiugesio. O džiugesys atsiranda tada, kai tu gali padaryti kažkokį tai pokytį, kai tu gali matyti tą rezultatą ne tik tai banko, reiškia, sąskaitoj, kur tik tai tau vienam gali suteikti džiugesį. Aha, džiugesys ir laikas, kaip tik turbūt tie žodžiai, ties kuriais dėja tenka baigti pokalbį, kadangi... Toksai buvo malonus pokalbis, reiškia. Kadangi užsišnekėjom apie vieną skaudamą dalyką. Taip, jo, jūs palėdėt labai svarbų skaudamą dalyką, taip, bet tai yra labai gera, bent mums tai labai gera pamoka. Mes labai daug ko išmokom ir aš labai dėkingas už tai, kad mums leido mokytis. Ačiū už pokalbį, čia buvo Rimvydas Valatka ir Delfi TV laida Atsakingas požiūris. Laidą žiūrėkite kas antrą ketvirtadienį 20 val.